sick blues. Winter's walking up the avenue. I ain't seen the sunshine since the 6th of June. But I tell you this, I don't call a doctor, I'm gonna get better. I don't run for the priest, I'm gonna find some faith. Šių metų spalio 8-9 dienomis Druskininkuose įvyko Porsche klubo Lietuva sezono uždarimo renginys Drive and Ski 2011. Šį rudenį 8-ame sezono uždarimo renginyje dalyvavo rekordinis skaičius, net 36 Porsche automobiliai, taip pat rekordinis skaičius šio išskirtinio automobilio ženklo mylėtojų ir gerbėjų. Buvo sulaukta svečių iš Latvijos Porsche klubo ir Porsche atstovo Baltijos šalims Andrio Jevinso. Prieš pradedant pasakoti apie Porsche klubo renginį, susipažinkime su klubu bei jo istorija iš arčiau. Porsche klubas savo veiklą pradėjo 2003 gruodį. 2009 vasarį Porsche AG viceprezidentas pardavimams ir marketingui pasirašė dokumentą patvirtinantį, kad Porsche Club Lithuania yra oficialiai gamintojo patvirtintas klubas ir tampa Porsche Clubs Worldwide šeimos nariu. Klubui oficialiai suteiktas ir klubo numeris 214. Taigi šiemet jau 8-asis Porsche klubo sezonas. Šiuo metu klubas vienyje 39 tikruosius narius, o jų skaičius nuolat didėja. Lietuvos Porsche klubo tikslai – vienyti Porsche markės automobilių gerbėjus, populiarinti Porsche automobilius Lietuvoje, organizuoti įvairius laisvalaikio autosporto renginius bei keliones, taip pat teikti informaciją apie Porsche automobilius bei dalyvauti įvairiuose renginiuose kitose šalyse. Taigi plačiau apie sezono uždarimo šventę. Vilniaus alėjos aikštėje įvyko Porsche fotosesija, kurios nesugadino rudeniškas permainingas oras. O lietus tik dar labiau sustiprino emocijas 12 valandą Švento Jokūbo gatvėje prasidėjusiose automobilių slalomo varžybose. Kaip visada, kartu su Porsche klubu buvo Juta Racing komandos vyrai. Tarp jų lenktyninė nuotaika su klubo nariais dalinosi Lietuvos vardą Didžiojoje Britanijoje Porsche Carrera Cup garsinantis jaunasis lenktynininkas Porsche klubo Lietuva narys Jonas Gelžinis ir visada patirtimi bei patarimais klubui padedantis Audrius Gelžinis. Slalomo rungtyje netikėtai visus dalyvius nurungė naujas klubo narys Saulius Radomskis, vairuojantis Porsche Cayenne Turbo. Antroji vieta atiteko Porsche Carrera vairavusiam Raimundui Buinevičiui. Trečias čia liko lenktynininkas Aurelijus Rusteika su Porsche Carrera S. Vakare laikas nepastebimai prabėgo bendraminčių rate Europa Royale Spa Hotel Druskininkai viešbučio restorane. Čia vyko nugalėtojo apdovanojimai ir kitos atrakcijos. Buvo apdovanoti ir mini slalomo dalyviai Vilius, Jovita ir Ruta. Eilėraščio apie Porsche improvizacijose nugalėjo jungtinis rusų kalba sukurtas Lietuvos ir Latvijos Porsche klubo narių kūrinys, kurį pristatė Andrius ir Oksana. Sekmadienį Porsche klubo nariai pramogavo Snorą Snow slidinėjimo arenoje. Šiais metais Porsche klubo Lietuva dar laukia 8-ojo gimtadienio paminėjimas klubo narių rate. Žiemos sezonui planuojamas renginys Ice Force, pasivažinėjimas snieguotoje ledo trasoje Lietuvoje ir Suomijoje. Kitais metais numatomos klubo kelionės į Austriją ir Ispaniją, taip pat tradiciškai klubo sezono atidarimas ir uždarimas. I'm gonna find some faith.